Sveiki, gerbiami patronai, ačiū, kad remiat šiandieną jūsų dėmesį rugsėjo 23-osios trumpusios žinios. Kaip jau buvo planuota ir pranešta apie tai, šį pirmadienį prasidėjo Rusijos ir partnerių karinės pratybos Kavkaz 2020. Apie jas plačiau papasakosime atsiradus dėmesio vertai informacijai. Tuo pat metu Ukrainos pareigūnai ir kai kurie užsienio ekspertai tradiciškai reiškia baimę, kad Rusija gali pasinaudoti minėtomis pratybomis kaip priedanga įvykdyti agresiją prieš Ukrainą. Pavyzdžiui, okupuodama pietinės rytis ir užsitikrindama sausumos tiltą tarp okupuoto Donbaso ir arba Krymo ir Padniestrės. Kitas populiarus variantas galimybė Rusijai jėga gauti prieigą prie Dniepro vandens rezervų, kuriuos Ukraina blokavo po Krymo okupacijos. O kaip žinia, šią vasarą ir rudenį Kryme vyksta nematyta vandens trūkumo krizė. Vandens rezervuarai beveik išdžiūvo, sutriko vandens tiekimas gyventojams, vyksta itin aktyvus dykumėjimo ir dirvų užsurėjimo procesas. Šį kartą NATO valstybės rimtai sureagavo į Ukrainos nuogąstavimus. Jau anksčiau pasakojome apie JAV strateginių bombonešių skrydžius per ir prie Ukrainos teritorijos prie Rusijos sienų. Praėjusią savaitę Ukrainoje paraleliai prasidėjo keletas pratybų vykdomų kartu su JAV, Jungtinė karalystė ir kitais NATO partneriais. Dvi pagrindinės bendros pastangos 2020 dalyvavo 8000 karių ir Rapid Trident 2020 dalyvavo 4000 karių. Taip pat pratybose naudojama apie 700 vienetų karinės technikos. Pratybos vyksta Ukrainos vakaruose ir pietuose Lvovo, Vinicos, Nikolaivo, Chmelnickio srityse. Rapid Trident 2020, kuriuose beje dalyvauja ir Lietuvos kariai, Ukrainos ir kitų valstybių kariai treniravosi desantuotis iš JAV marinų naudojimo Osprey V-22 lėktuvų sraigtasparnių. Kitas įspūdingas komponentas daugiau nei 250 britų desantininkų atliko parašiutinį desantavimą iš C-130 lėktuvų. Jų tarpe buvo ir elitinio specialiųjų pajėgų dalinio Pathfinder kariai. Pagrindinė jų funkcija – išsilaipinti priešo teritorijoje pirmą pagrindinės pajėgų bangos ir išvalgyti ir pažymėti desantavimo vietas. Brestskojas poligone Baltarusijoje antradienį startavo antrosios Rusijos-Baltarusijos kariuomenių pratybos Slavų brolybė 2020. Jos truks 4 dienas. Oficialiai iki jų pradžios šis etapas nebuvo anonsuotas, bet praėjusią savaitę jau kalbėjome, kad anksčiau prasidėjusios pratybos tai yra pirminis etapas. Pratybų stebėti atvyko Rusijos desantinių pajėgų vadas, o pačių pratybų oficialus scenarius, kaip visada, kabutėse taikingas. Skelbiama, kad pratybose naudojama daugiau nei 500 vienetų karinės technikos, 90 tankų, 350 šarvuočių, 130 artilerijos vienetų, reaktyvinės salinės ugnies sistemas ir taip toliau.